Nuo 2003 Kelmės kultūros centre organizuojamas pramoginės muzikos atlikėjų ir šiuolaikinių šokių grupių konkursas Būk artistas. Pilnutėlį salę žiūrovų su didžiausiu smalsumu stebėjo 24 atlikėjų pasirodymus. Konkurso vertinimo komisija rinko geriausią vokalinę, instrumentinę grupę, šokėjus ir solistą. Nugalėtojams suteikiami ne tik tai piniginiai prizai ir galimybė koncertuoti Kelmės kultūros centro renginiuose. Konkursų Būk artistas ugdomas moksleivių jaunimo kūrybiškumas, saviraiška, pasitikėjimas savimi, sceninė kultūra.